Laidoje mados tema drabužių dizainerė Ramunė Piekautaitė šį kartą gerokai pakoregavo savo darbo kalendorių ir naujausią kolekciją pirmiausia pristatė užsienyje ir tik dabar Lietuvoje. Aš nežinau, gal tas jausmas netgi toks ir stiprus, ir sukrečiantis, ir jis duoda impulsą tolimesniem darbam. O šį kartą, nors viskas vyko labai sklandžiai ir nebuvo bemiegių naktų, ir pirmą kartą nejau paverkti po kolekcijos, pasislėpti. O jau išlipus į sceną, gal todėl, kad buvo labai daug žmonių, labai jaudinausi ir pabėgau iš karto, kaip visada. Kaip visada, pirmiausia atsiranda spalva, medžiagos, po truputėlį forma. Tik aišku, kai pradedi dirbti su gyvu audiniu, su modeliu, tada jau prasideda ta tokia tikroji kūryba, įgyvendinimas, skulptūra. Aš norėjau grįžti vėl prie labai trapios, švelnios, visai nesavarankiškos, labai moters, labai jautrios, svajotojos, įsimylėjusios gyvenimą, ne darbą. O iš tikrųjų, jinai, aišku, liko ta pati moteris, stipri, tik jinai to nedemonstruoja. Jai gal svarbiau gyvenimas, ne darbas darbu, bet gyvenimas. Šį sezoną labai svarbu diržai, labai masyvūs, stambus ir jie buvo pasiūti arba iš to pačio audinio, kaip kelnės, tarkim, arba zamšiniai. Ir tokio pločio diržas ir jis eina išvien sagtis ir diržas, prapjauta skylė ir įvairiausių užrišimo būdai. Irgi palieku laisvės moterų kūrybiškumui pasireikšti. Šį kartą buvo ne batai, o odiniai ir zamšiniai getrai. Toks geras sprendimas prie mini sijonų žiemą. Ir nešalta, ir gražu, ir dar tie getrai, ir zamšinis getras, ir dar labai mažas švelnus megztas mohernis getriukas. Medžiagos, kaip ir anksčiau, išliko tos, kurias malonu liesti. Liesti ranka, jausti ant kūno, arba kažkokia nauja faktūra įdomi, kuri kažkokias naujas emocijas iššaukia liečiant. Buvo pora striukių paltų iš tokio metalizuoto šilko, kuriame ir metalinis pluoštas, ir šilkinis. Ir kiekvieną rytą išeinant gali atrodyti naujai, jie skirtingai susiglamžai ir atrodai kitaip, naujai. Tai va toks iš tokių naujesnių audinių buvo oda, buvo zamšas, šilkas, kaip visada išliko, ir deriniai buvo apačia vilnonės kelnės, vilnonis korsetas, ant viršaus šilkinė suknelė plevėsuojanti, skaidri. Viskozinis trikotažas krentantis, vilna su kašmyru, su angora. Viską, ką malonu liesti.
Aš stengiuosi ir savo saviraišką, kaip čia ar patenkinti, ar pajausti malonumą dirbant, ir kad mano klientės irgi būtų gražios, patenkintos. Aš einu abiem kryptim, nes šiai dienai, kai yra didžiulė pasiūla masinės produkcijos, tai aš privalau būti kūrybinga. Ir aišku, mes labai daug dirbam ir su konstrukcija, ir su audinių parinkimu, tai yra ta tokia komercinė kryptis.